Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki dar kartą krepšinio gerbėjai, su jumis laida karštom pėdom, tiesiai po Žalgirio rungtynių, kartu su Rūteniu Paulausku kalbėsimės apie tai, ką pamatėme Kauno arenoje ir na, tenais, sakykime, tai buvo skirtingų daug nuotaikų, pirmasis kėlinys buvo labai prastas, taip sakykime, Žalgirio ypač gynyboje ir atrodė, kad Madrido komanda gali pabėgti tose rungtynėse, bet pavyko atlaikyti savo tikrai irgi gerų puolimų, antrajame kėlinėje Žalgiris diktavo sąlygas tose rungtynėse ir prieš pertrauką turėjo apčiopama pakankamai 6 taškų persvarą, po to trečiasis kėlinukas vėl atrodė, kad taip viskas lyg ir na, neblogai Žalgiriui klostosi ir buvo ir 10 taškų persvara ir atrodė, kad nelabai klyjuojasi Madrido Realui žaidimas, bet na, turbūt vis tiek čia banaliai turbūt reikėtų tai pasakyti, bet tokia komanda kaip Madrido Realas, turėdama tokios kokybės žaidėjus, kurie galbūt gali kartais ir ne visas rungtynės žaisti gerai, bet tam tikruose lemiamuose momentuose sužaidžia labai geras atkarpas ir sugeba taip iškovoti pergalę. Iš kitos pusės nesakyčiau, kad Realas kažką padarė, galbūt labiau netgi patys žalgiriečiai poroje momentų labai taip apmaudžiai nepelnė taškų, po to apmaudžių galbūt keletą klaidelių gynyboje ir na, su kartėliu turbūt lieka tos rungtynės, atrodo pralaimėta Realui tokioje tikrai na, labai artimoje kovoje, bet matėsi ir žaidėjų veidų Žalgirio, kad na, tikrai jautėsi jie turbūt rungtynių pabaigoje, ypatingai matėme Vokupo tą sėdimas ant suolo, kad na, neišnaudotas šansas pasiimti turbūt pergalę prieš tokį Realą, kokį mes šiandieną pamatėme. Taip, galvoju, kad Žalgiris šiandien išeina iš aikštelės labai nusiminęs, ne dėl to, kad blogai žaidė, bet dėl to, kad nepasinaudojo šansų. Ir labai vengiu iš tikrųjų sporte tokio žodžio, kaip nepasisekė, bet šiandien noriu jį panaudoti, kad Žalgiriui būtent nepasisekė prisiminus tą Volkupo metimą geriausio, Žalgirio žaidėjo Volkupo metimą iš pokrepšio visiškai laisvo ir dar atkovoto kamuolio metimo iš kampo tritaškio, tai pataikius bent vieną iš jų, manau, kad reikalai būtų apsivertę visiškai į kitą pusę, Žalgiris pradėjęs būtų vėlgi su kita emocija kontroliuoti rungtynes ir jau Realui reikėjo būtų galvoti, kaip gelbėtis, na, bet vėlgi tuo viskas nesibaigė, reikia pamatyti ir gerus dalykus, na, bet reikia vėlgi pamatyti, kokios tos priežastys pralaimėjimo ir viena iš priežasčių, tai be abejo Oskaras Volteris Tavarašas, kuris sugebėjo antrame aukšte dominuoti, kas krepšinėje šiandieniniam retai jau pasitaiko, kada tu atitveri visgi teisingai žmogų, bet virš galvos dviem žaidėjom, trim žaidėjom paimti kamuolį atkovoti ir kartuojami metimai, manau, kad buvo lemiamas veiksnys, kaip tu galvoji. Taip, aš sakyčiau, kad Tavarašas, aišku, ir ta statistika, turbūt reikėtų ją pasakyti, daug ką jinai viena pasako jau, 22 pelnyti taškai, 12 atkovotų kamuolių, iš jų net 6 puolime atkovoti ir suteikti tikrai geri šansai Realui. Ir jeigu mes čia per rungtynių pertrauką kalbėjome, kad Realas beveik negavo per pirmąją rungtynių pusę pigių taškų, ten buvo porą tų taškelių, tai štai tarkim antraisiais šansais antroje pusėje susirinko jau 12 taškų, tai reiškia, kad na, iš esmės vos net tuos 6 kamuolius ir pavertė taškais ir surinko 12 taškų antraisiais šansais ir mes šiaip matėme, kad tikrai sunkiai antroje pusėje sekėsi atitverinėti Tavarešą, jisai galų gale ir darėsi taškus, ko galbūt pirmoje pusėje nebuvo iš tų 2-2 sužaidimų, iš tokių lengvų taškų, iš savo tų taškų, kuriuos jisai mėgsta pelnyti, na ir aišku 34 naudingumo balai irgi taip pat kalba už save, bet aš dar sakyčiau, kad kol buvo problema didžioji vienas Tavarešas, tai dar kaip ir Žalgiris su tuo tvarkėsi, su tuo gyveno, bet ketvirtajame kelnyje mes matėme, buvo atkarpa, kai tikrai suvaidino nemažą vaidmenį ir Tompkinsas, kuris išėjo, pelnė 2 svarbius tritaškius ir ten vėl turbūt Žalgiriui buvo
vėl tas pliusas Realui, kai tu turi labai skirtingus ar ne centrus ir Žalgiriui sunku susimodeliuoti greitai situacijoje, kai vienokį centrą, prieš kurį tu ką tik žaidėjai visiškai vienaip, keičia visiškai kitoks, ar ne, ir jau reikia gynybos sistemą keisti ir gintis kitaip. Iki to momento buvo atkarpa, kuomet Realas ieškojo labai iš tikrųjų intensyviai, kas galėtų gintis ir netgi aikštelėje panaudojo du aukštus žmonės, kurie visiškai nepasiteisino, tai Garubas Tavarešo, bet kuomet Tavarešas buvo pakeistas į Trėjų Tomkinsą, prieš kurį sunku gintis dėl to, kad tu negali keistis ir jisai atšoka prie tritaškio liniją, prie linijos nepataikęs ilgą laiką sugebėjo tuos du labai svarbius tritaškius įmesti ir Žalgirio persvara pradėjo tirpti. Kitas dalykas, kitoj pusėje žaidžia jų ketvirtas numeris, Tomkinsas, atsiprašau, Tayloras? Taip, ir jisai vėlgi turi persvarą prieš mūsų besikeičiančių žmonės, prieš Luką Lekavičių. Ir Tayloras galbūt mažiau, atsiprašau, čia turbūt apie Randolfą kalbame, taip, Randolfas. Čia nebuvo jo superinės rungtynės, bet buvo pora atkarpų, kai tikrai labai gerai susikeisdavo ir ten po krepšių sugebėdavo jam įmesti kamuolius prieš Lekavičių, prieš kitus mažiau. Ir tų progų jie dar daugiau turėjo, tiesiog vėluodavo, ar kas Kampazo būdavo per ilgai kamuolys laikomas. Tai vėlgi parodydavo, kad Žalgiriui yra problema kaip gintis, bet na, bendrai paėmus reikia pagirti Žalgiriui už keletą dalykų. Tai pirmas iš tikrųjų labai svarbus, kad susistabdė Realo greitą puolimą. Antras dalykas, kad visi tritaškiai išmesti metimai, mano galva, buvo tikrai pakankamai paruošti, geri, kokybiški. Na, jų buvo pakankamai daug. Mes pamatėme vėlgi, apie ką kalbėjom pertraukos metu, Rubito popautus būtent prieš Tavarešą, kuris vėlgi įnešė savo labai svarbų vaidmenį šituose taškų lenktynėse. Na, o jeigu Mariui Grigoniui taip, na, fantastiškai nekrito, kaip mes jau po truputėlį priprantam, vis tiek jisai išliko be galo svarbių žaidėjų, na ir prisiminkim dar tai, kad Realas tą jautė, visada arti laikė, neleido priimti kamuolį, na bet Grigonio indėlis, manau, vis tiek išliko labai svarbus. Taip, 17 taškų per 30 minučių, bet aišku, iš žaidimo procentas prastas, tik 5 metimai iš 15 pasiekė tikslą, bet na, tikrai matėme, kad šiandieną buvo labai jau didelis dėmesys, Abaldė iš esmės labai prilipęs ir aišku toksai nelabai parankus žaidėjas, nes ir pakankamai greitas ir tvirtas ir toksai mobilus ir gerai tikrai sugebantis gintis. Aš dar grįžčiau prie momento, kad Rubito tie vaistai, taip sakyčiau, Tavarešui tie atšokimai, popautai ir metimai iš vidutinio nuotolio, jie labai veikia ir man kažkiek tai keista žiūrint į statistikos eilutes matyti, kad Rubitas šiuose rungtynėse sužaidė tik tai 13 minučių. Man atrodo, kad galima buvo jį daugiau šiek tiek išnaudoti prieš ypatingai Tavarešą. Taip, gynyboje mes matėme, bet na, gynyboje nesusitvarkė su Tavarešu iš esmės. Ir Laverno, taip, bet Laverno mes matėme ten, na, vienas toksai labiau po driblingo, galbūt net kažkiek kurioziškas toksai pataikytas metimas, bet šiaip Laverno, na, tie metimai galbūt ten prie baudos metimų linijos iš ten kažkur gali atakuoti, bet tie tolimesni metimai, na, jie šiandieną buvo neblogi, buvo laisvi, bet jie nekrenta, o Rubito čia yra tokia, na, taškas, sakyčiau, netgi ir mėgstami tikrai metimai, tai man galbūt kažkiek tai čia pritruko, galbūt ir trenerių šiek tiek indėlio, Šilerio, kad, na, daugiau žaistų Rubitas toje situacijoje. Taip, ir jeigu tu negali vėlgi išnaudoti Laverno greičio po krepšiu, Tavarešas praktiškai neturėjo didžiulio vargo, taip, nesirinko nei pražangų, tai galbūt kitas kelias šituose mūsų jau minėtuose raliuose taškų. Taip, nu, kai tu taškais tai tu ir lenktyniauk, ar ne? Tavarešas to pelno iš pokrepšio tu su Rubitu pelnyk iš vidutinio nuotolio, nes Lavernas na, per 26 minutės sukrapštė tik tai 6 taškus, o gynyboje na, tikrai nebuvo geras. Ir man atrodo, kad Žalgiris šiandien bent jau individualiose mikro dvikovose buvo greitesnis, galėdavo apžaisti ir Realas tikrai durėdavo daug vargo. Na, tą parodo turbūt ir baudų metimai, kad Žalgiris pakankamai jų daug įsimetė. Taip, 21 ir 20 pataikė, na, puikus pataikė. Tai vėlgi ir be galo svarbus momentas, vėl į ką reiktų atkreipti dėmesį, kad tos baudos buvo metamos praktiškai iš situacijų, kada stabdymai vyko jau metimo fazėse, nes baudų metimų, kada yra bonuse, faktiškai nemetė nei viena komanda. Visos ištraukdavo kėlinio pabaigos ir išnaudodavo
na, visus tuos sakyčiau, stabdymus labai labai pasyviai. Kalbant dar apie Madrido Realą, tai man iškliuvo tikrai labai prasta Sergio Julio, ypatingai gynyba porą epizodų, kai ir Milaknį paleido ir po to tas pats epizodas su Vokupo nepataikytų, ten metimų iš pokrepšio, na, akivaizdžiai, bet aišku, kitas dalykas, kad pliuso davė tose žaidimuose 2-2, mes matėme, kad jeigu Facundo Campazzo uždengiamas, tai tada Sergio Julis gali puikiai sužaisti su tavarišu, užmetinėti jam kamulius ir atakoje. Ir aišku, reikėtų dar išskirti vis tiek. Facundo Campazzo 33 minutės sužaidė 19 pelnytų taškų, 10 rezultatyvių perdavimų ir 27 naudingumo balai. Na, tikrai mes matome žaidėją turbūt... Kodėl mes matome šį žaidėją gali vilioti ir NBA rinką, nes tikrai, na, nors ir atrodo... Ūgis, ar ne, 1,81 cm, bet tai yra žaidėjas, kurio kūno tas sudėjimas leidžia labai raštriai gintis ir kažkiek netgi pasistumdyti ir tikrai su didesniais žaidėjais ir net pasisikeitimu jisai su savo jėga kažkiek tai gali atlaikyti, tai na, tikrai įspūdingas žaidėjas ir jeigu Realas jį prarastų, tai aš labai abejoju, ar Realas gali šiuo metu rinkoje kažką panašaus sužvejoti ir na, Lapro Vitola tai tikrai nėra ta žaidėjas, kuriuo tu dabar gali pasikliauti kaip savo pagrindinių žaidėjų. Ne, tai kalba, kad už Facundo Campazzo laukia labai didelė išpirka, dalį jisai 5-6 milijonai. Pasirengęs sumokėti pats ir jeigu jam atsiras galimybė žaisti NBA, jis tą pasinaudos ir manau, kad pasinaudos labai užtikrintai. Na, žaidėjų yra ne tik tai Europoje, yra ir... Na, kažkas nubrės ir iš NBA, čia dar bus visi reikalai. Taip. Na, bet šiandien dar aš negaliu nepaminėti kitų Žalgirio žaidėjų ir vienas iš jų, kuris mano galva įnešė tikrai nemažą indėlį, kurio indėlio nesimato būtent taškų grafoje, tai Nigel Hayes'a, kuris na, buvo pats agresyvus, buvo ne kartą prie baudų metimo linijos, įmetė tritaškį taškų, taip, taip, visai nebūtų, ir gerai svarbiausia, kad susiginė vienas prieš vieną. Ir matėm, kada reikėdavo pasikeisti, kada reikėdavo prieš didelį, kada reikėdavo prieš vikrų perimetrę. Na, Heiso tikrai buvo šiandien vienas tokių, sakyčiau, solidžiausių rungtynių. Ir atsimenome, kad prieš Realą ir pernai dažniausiai Heisas gerai sužaisdavo, bet jeigu jau kalbėjome apie gerus dalykus, tai kažkiek tai meskime galbūt ir akmenėlių ir čia aš turėčiau... Stibų Vasturį akmenėlį jau prieš rungtynės norėjau taip pakalbėti šią temą, kad ar čia reikia laukti, ar čia tiesiog reikia suprasti, kokio yra žanro žaidėjas ir kad galbūt toks jisai ir bus, bet na, tarkim ir šiuose rungtynėse per tas 19 minučių kažko tai išskirtinio nepamačiau nei polimeno, tas vienintelis perimtas kamuolys, kur ten vaikiška tokia Facundo Campazzo klaida ir du lengvi taškai, o toliau, na, nežinau, ir toje gynyboje žiūrint atrodo ir lyg ir būna momentų, kai tikrai gerai ginasi, bet paskui būna momentų, kai na, tiesiog vaikiškos klaidos praleidžia labai lengvai į stipresias rankas žaidėjus, turėdamas dar pražangų limitą, ar ne, nėra komanda prasižengusi 4 kartus, jeigu matai, kad jau praleidi, gali kažkaip tai prasižengti, paskui na, tokia irgi kvailoka nesportinė pražanga prieš tavarišą po krepšių, kur galėjo galbūt paprašiau šiek tiek tai prasižengti ir mažiau kainuotų, kur irgi kainavo pakankamai nemažai ir pataikytus baudos metimus ir paskui dar papildomus taškus, tai na, kažkaip nežinau, pastaruoju metu vis labiau jau laukiau Garino, aišku, klausimas, koks Garino sugrįž, bet Vasturijos vaidmuo man dar vis lieka mislė Žalgirį. Ir turbūt dar didžiulis pliusas Žalgiriui, kad šiandien Realas neturėjo to trečio numerio tikrojo, kuris na, žaidžia daug nugarą į krepšį ir dar daugiau iš tikrųjų problemų yra, nes kaip mes ir minėjome, kad iškritus Roku Jakubaičiui, tas žaidėjų pasistumimas per tris pozicijas, pirmą, antrą, trečią, dar labiau susiaurėjo ir na, iš tikrųjų Žalgiris vargsta su tais antraisiais, pirmais numeriais, stumdinamas juos per kelias pozicijas. Na, o kalbant apie nepasisekusius šiandien arba mažiau pasisekusius išėjimus, tai dar pridėčiau, kad ir Martino Gebeno tas žaidimas toks nebuvo labai efektyvus ir žmogus rinkosi bereikalingas pražangas, nors momentais atrodė, kad leidžia pavaduoti šiek tiek aukštų žaidėjus, bet na, blankokai iš tikrųjų atrodė, bet ko norėti iš tikrųjų čia buvo Realo, centrai buvo iš tikrųjų gana stiprus jų visų pasirodymas aukštų žmonių, todėl nenoriu iš tikrųjų nuvertinti ir kažką smerkti. Ne, aš irgi sakyčiau, kad pakankamai
pozityvios pačios rungtynės, tikrai, kai yra kartėlis tame, kad tikrai Žalgiris buvo arti pergalės. Ta pergalė buvo, jos, taip. Taip, taip, ta pergalė buvo jau visiškai užuodžiama ir ją tikrai buvo galima pasiimti keletą epizodų visiškai elementarių, sakykime, sužaidus sėkmingiau. Čia nesinori narstyti labai kažko tai detaliai ten kalbėti apie gynybą, nes na, šiandieną negynyba iš tikro vaidino didžiulį vaidmenį ir net negali pasakyti, kad tose situacijose, kai Žalgiris neužpuolė, kad tose situacijose Realas kažką padarė įspūdingo labai gynyboje ir Žalgiriui ten sumaišė visas kortas. Taip nebuvo, galbūt Žalgiris šiek tiek daugiau turėjo problemų tame ketvirtajame kelnie, kaip mes jau ir kalbėjome, ir iššovė ir tritaškiais centrai, ir Tavarešo nesuvaldė, ir galbūt galėjo keletą kamuolių ar ne, po savojų krepšių nuimti, atsitverdinėdami labiau Laverno, tenais jau gal kažkokie tai irgi akmenėliai jo daržą, bet iš esmės, na, reikia sakyti, kad Realas tikrai parodė, kad tai nėra krizės kažkokios didžiulės kamuojamo komanda ir sugrįžus tenais dar tiem dviem, trim žaidėjom, jie vėl bus ta komanda, kuri tikrai kils toje lentelį. Taip, ir šiandien turbūt ko labiausiai pritruko, tai pritruko žiūrovų, nes jų energija, jų sukeliamas triukšmas, manau, kad Žalgiriui visada padėdavo. Šiandien, ypatingai rungtynių pabaigoje, to jautėsi, kad trūksta. Na taip, bet reikės jau pratintis, reikės visiems dabar karantinuotis, pabūti šiek tiek namuose, daugiau žiūrėti krepšinį per televizorių, o ne arenose. Na ką, palinkėsime neliūdėti šį penktadienio vakarą, tikrai pakankamai pozityvus Žalgirio žaidimas ir laukime kitos savaitės, kai galėsime bandyti siekti kitų pergalių. Likite sveiki, būkite namuose ir na, pradėkite karantiną, bet kaip sakant, žiūrėsim krepšinį ir nenobodžiausim. Iki. Iki. Lažybos! Lašimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lašimuose gali sukelti priklausomybę.